sveikinimai su pergale, jūsų komentaras apie šias rungtynes. Je! Ačiū. Jo, gal ir reiktų baigti, iš tikro, realiai tai reiktų eiti švesti. Ką čia pasakyti, klausykit, tai aš taip įsivaizduočiau, gal čia taip panašiai, jeigu paimtum, užliptum į kokį 14 aukštį, netyčia paslystum čia per tą pūgą kokią ir kristum ant galvos ir liktum gyvas. Tai, va, tai kažkas va tokio man, tokio asocijuojasi, ant tiek nerealu, sakykime, nors aš visas rungtynės prieš rungtynės klikiau tiesiog jame jausis, mes turim pasimti šitą pergalę, mes galim tai padaryti. Tiesiog nešiau tą info, nes, nu, mačiau, kad taip, tai galbūt kažkur kažkas ir nežaidžia, galbūt kažkur kažkas pavargė, galbūt kažkur kažko nėra, nors ir pas mus Gecevičiaus nėra. Bet tiesiog jaučiau savimi, kad mes galim jau šiandien nugalėti. Mačiau, kad kas žaidžia, ką jie žaidžia ir tikrai, čia nenuvertinant Žalgirio, bet tiesiog šiandien aš jaučiau, kad jis yra įmamas ir čia neduos meluoti visas štabas ir visas, ten draskiausi, nežinau ką. Bet nu, taip smagu iš tikrųjų, nu, ką čia kalbėti, istoriją perrašė, mes nekarto berods esam nugalėję Žalgirį. Namie išvykoje. Jo, išvykoje esam gal kokius porą sykčių per 10 sezonų. O dabar namuose gaila, kad negali tuo pasidžiaugti, kad tokiam pergalėm istoriniam negali pasidžiaugti mūsų žmonės, dėl kurių mes čia, nu, vis tiek dėl žmonių žaidi. Negali uteniškiai, bet kas. Labai gaila dėl to. Šeima mano neteina ir visų šeimos. Aš manau, kad vyrai didvyriai. Šiandien jie vyrai didvyriai. Tiesiog čia lenkiu galvą. Tikrai, sakau, smagu. Tas penketas, kuris atžaidė, nu, tai taip, kaip sakant, mes žaidėm tokio 3-3 stilium. Tie 4 vaikinukai, tie boicai mūsų ir karinė. Irgi tinka, reiškiasi, į tą 3-3 variantą. Keitėmėms ir buvo gražu žiūrėti, ką mes darėm ten tuos dalykus, sakykime, niuansus, detalės, to penkių to, tas darbas, nes 11 taškų praleidom ketvirtam kelinį. Tai užsikabinom į rungtynės už šitą gynybą, nieko kitų gynybą. Be abejo, puolimas vėlgi buvo tam tikri niuansai, ką mes ten darėm, elementariai, paprastus dalykus, kur jiem irgi sunku buvo spręsti. Tai labai gerai. Taip net simboliška, 400 komandos rungtynės LKL ir pergalytė. Ai, nežinau, 400, nu, dar įdomiau kažkaip, dar skaičiai tie vadinasi, tokie įdomus. Be abejo, aš manau, kad Žalgiriui tai nėra kažkoks tai tragedija, aš kaip sakiau, jie labai gerai, kad pataupė ir Grigonį ir Vokupą, reikia suprasti, nes jų laukia Eurolyga, jie dar gali sau leisti pralaimėti čia ne vienas rungtynės. Bet be jokios abejonės, ten jų pora žmonių, kaip mūsų biudžetas ir daugiau, tai ten, nu, gal iš tos pusės, mums dėl to smagu, vienai par kitaip, Žalgiris yra Žalgiris, kaip devintgalvis Slibinas, ten vieną galvą nukerti, 3 išaugo, ten, nu, ką, sėdi, ten, ką, sakim, Lukošiūnas, ką, jis Šiaulių lyderis buvo, jisai nupirktas į Žalgirį, kažkada Šiauliuose ten draskė po 15 taškų su trajekais, tai, ta prasme, nu, gera komanda, linkiu didžiausios sėkmės jiems ateityje. Ir Eurolygoje ten išėjo tą aštuonetą, ko jie, aš manau, irgi yra verti, vaikinai stengiasi, dirba. O sunku surasti žodžių, nelabai vidus jaučiu, kad kyla dabar, pareina, kaip sakant, tas supratimas, kad jo, tokia galybė nugalėjom. Smagu. Kariniauskas 7 klaidas padarė, bet vis tiek, na, ištempė komandą. Atrodo, kad padarėt puikų sprendimą pasikviesti iš Nevėžio. Manai, be Kariniausko, ar pavyktų jums dabar laimėt 10 rungtynių iš 11, sudėjus KMT? Aš negaliu šitaip spręsti, nes priėmiau tą sprendimą, kad imti Kariniauską. Atsirado galimybė, buvo 3 mum opcijos, Kariniauskas ir dar 2 lietuviai, užsieniečiai 2, sakykim, 5 opcijos rinkimui. Tai priėmiau sprendimą, kad jį imam. Tai reiškia, mano buvo teisingas priimtas sprendimas, pamatymas, kad mums reikia įžaidėjo valdančio komandą. Ir galbūt aukštesnė žaidėjo, negu galbūt kažkur rizikuojant ant metimo, ką darė šiandien Žalgiris, rizikavo, atsitraukinėjo nuo jo, visi metė jiems lemiamą metimą. Aš jam, kai jis man vieną kartą ten susidrygino, kaip sako mes tenai, žargonu,
Tai sakau, ką tu čia darai, klausyk, mes kitą krepšį į veidą, mes, jo puikus metimas, tam taisom biškį koreguojam jo metimą, mes mokinam žaidėjus su tenoju ir kaip mesti, ir kaip varyti skamulį, nes nu, mūsų toks darbas, taip tu tada pridėtinę vertę padarai žmogų ir jis dėl to tampa dar geresnį, negu buvo prieš tai kažkur. Tai yra individualus darbas ir jis tą puikiai daro ir jis gerai eina į priekį ir jis tikrai neblogai pataiko. Tai ir ačiū jam, ačiū jo galvai, jo mamai, jo tėvams, kurie jį tokį sukūrė, kad jisai buvo drąsus tą daryti. Nes tik drąsus lydi sėkmė. Ar nenustebai, kai paskui jis pradėjo centruoti, kai Lekavičius pradėjo prieš jį gintis, paskui centravo ir prieš Jakubaitį, o jūs specialiai laukėt, kad jie ne, gal nepriprastų prie žaidimo nugalio krepšį ir tą išmetė tik tai antrojo rungtynių pusė? Iš tikro tai galima pasakyti, vat būtent tos jo klaidos septynios jam nedavė galbūt taip gerai ritme pasijausti. Jis turi tam tikrų problemų, aš nenoriu čia sakyti kokių, nes paskui priešininkai perkandus. Turi tam tikrų niuansų, kur jisai dar vis nesužaidžia solidžiai. Aukštokas driblingas kartais. Nesakysiu aš tam dabar, klausyk, paskui ir tu dar ten apsiginsi. tai jis turi tam tikrų problemų ir jisai vat, negaudė to ritmo, paskui ketvirtam kelny jisai tą puikiai darė. Jisai pradėjo, nu, mes sutarėm, darom tris derinius, tris opcijas žaidžiam. Nes matėm, kad jie nesprendžia, nedaro nieko, nu, tai mes ten ir mūšėm, tai sakykim. Ne, Karniauskas bandė ir nugaražais ir anksčiau, tik tai jisai suklysdavo, nes tiesiog porą kartų iš pokrepšio prametė. Šiandien buvo prabanga mums pramesti šitiek baudų, man atrodo, mes šiandien, jo, nu, kur tu 60% meti baudas prie Žalgirį, ten iš pokrepšio pramesti, tam pačiam kariniai porą kartų ten visiškai pasisuko. Nu ką, turim dar rezervų. Ar tu pergalė dar pasitikėjimą dar labiau padidins ir dėl antros vietos pakovosite reguliariam sezonui? Ne, mes taip negalvojam. Mes negalvojam, kad dabar kovosim dėl antros vietos reguliariam sezonui. Mes dabar galvojam, kad sekančios rungtynės yra su Šiauliais. Ir kaip maksimaliai su joms pasiruošti. Nes jeigu pradėsi svaigti, tai atsistosi nežinia kur. Ir prasidės betvarkė galvose. Tai ne, mums dabar svarbiausias rungtynės Šiauliai, o toliau nežinau, kas ten bus. Kaip švesit pergalę? Šį kart kukliai, nes laukia trečiadienį rungtynė. Šį kart kažkaip turbūt tikrai su vandeniu. First of all, congratulations to Juventus for winning the game. Second of all, I thought in the first half we had problems keeping the ball in front of us. That hurt us a lot. Controlled that in the second half better, and then down the stretch, I thought they posted up very well and found open people off the post up, and then made a lot of threes. So they played a very good game. Pačiu pirmą, tai norėčiau pasveikinti Utenos Juventus su pergale. Visų antrą, tai pirmoje pusėje mums sunkiai sekėsi išlaikyti juos prieš mus gynyboje. Tada antroje pusėje jie išnaudojo savo pranašumą gynėjų grandyje, taip mus žaisdami po krepšį ir išskirstydami kamulį ir taip pelnė labai daug tritaškių. Why the young players play that much minutes on fourth quarter? Why they did play? Yeah. Because it's very important for us right now to manage minutes and manage the bodies. You know, we're in the middle of a 7 games in 14 days stretch. I think we're in game 37 overall, and it plays a big role for us to, you know, manage minutes, manage bodies, and manage legs. Tai klausimas buvo treneriu, kodėl jauni žaidėjai žaidė tiek daug minučių, tai atsakymas buvo toks, jog mums yra svarbu išskirstyti laiką, kadangi žaidžiame jau 37 rungtynės šį sezoną, tai mums yra svarbu išskirstyti minutes, kad galėtume išlaikyti savo kūnus artimiausiam kovams. Tu išversi? Jo. Dar nebuvo klaida, kai ketvirtajame kelnyje Lekavičius gynėsi prieš Karniauską, daug žemesnės prieš daug aukštį ir jisai centravo posto žaidį. Do you think it was a mistake from a tactical standpoint that
Lukas Lekavičius was guarding a much taller person in his position, which was Vaidas Kalinauskas, in regards to a tactical standpoint? Oh yeah, it's, you know, if the alternative is a even taller player, it's the correct move, so no. Tai klausimas buvo, ar manot, kad Lekavičius turėjo gintis prieš Vaidą Kalinauską, tai atsakymas trenerio buvo ne. Tai, manau, buvo teisingas sprendimas iš taktinės pusės.